Antradienio Birželio 4 dienos laidoje. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė pasirašė vietos bendruomenių savivaldos programos sutartis su Vidurio Lietuvos savivaldybių atstovais. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje pristatytos dvi naujos parodos. Kalnabiržiečiai jau 8 kartą rinkosi į Varnajadynių puotą. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė su 15 Vidurio Lietuvos savivaldybių vadovais pasirašė finansavimą vietos bendruomenėms užtikrinančias sutartis pagal bendruomenių savivaldos programą, kuri anot ministrės yra tęstinė, todėl pačios seniūnijos, o tokių Vidurio Lietuvoje yra net 551, gali nuspręsti, kokioms sritims panaudoti gaunamas lėšas. Praeitais metais buvo skirta 8 milijonai, šiais metais taip pat 8 milijonai litų. Praeitį metai buvo kaip ir pilotiniai turbūt, bet visos savivaldybės dalyvavo, rezultatai puikus, visos savivaldybės, tiksliau sakant, bendruomenės rado, kur tuos pinigėlius puikiai ir naudingai investuoti ir svarbiausia turbūt, kad na, jos pačios galėjo nuspręsti, kokioms bendruomenės reikmėms skirti tas lėšas. Ir jeigu kalbėti plačiau, tai iš tiesų daug yra aspektų ir bendruomeniškumo augdymas, ir visuomeniškumo, ir pilietiškumo per būtent per šitą bendruomenių finansavimą. Kėdainių rajono meras Rimantas Diliūnas minėjo, kad pernai startavusios programos lėšos skatina viešųjų erdvių sutvarkymą, pagelbėja nepasiturintiems ar neįgaliems žmonėms, arba yra skiriamos kultūriniams bei švietėjiškiams renginiams. Mūsų rajonas gauna 129 tūkstančius. Šitie pinigėliai bus išdalinti visoms bendruomenėms, vidutiniškai maždaug apie 10 tūkstančių. Na, didžiausia suma gauna miesto seniūnija. Ir bus skirti bendruomenių infrastruktūrai, aplinkos gerinti, smulkiems tokiems projektėliams, kurie, na, iš tikrųjų yra labai svarbus bendruomenėms, tačiau finansavimo jų tokio, na, iš ES arba per vietos veiklos grupės mes neturime. Tai vat šitie pinigėliai per šitą programą socialinės apsaugos ir darbo ministerija iš tikrųjų yra kaip ir išbandymas bendruomenėms, kad jos galėtų su nedidelė pinigų suma pasidaryti maksimum darbų. Ir soliukus darė, ir kažkam tai padėjo sunkiai besiverčiančiom šeimom kažką tai darė. Tokie smulkus darbai, bet labai svarbus kiekvienai bendruomenė. Jurbarko rajono savivaldybės meras Ričardas Juška minėjo, kad kiekvienai seniūnijai skiriamos lėšos nėra didelės. Tačiau džiugu, jog ši programa tęsiama, tad bendruomenės gali suplanuoti savo veiklos kryptis keleriems metams į priekį. Iš pradžių tam tikras nepasitikėjimas, aišku, buvo, kadangi tai startavo šitą programą buvusios ministerijos vadovų prieš rinkimus ir atrodė, kad tai tam tikri politiniai žaidimai ir bus pamalonintos vienos ar kitos bendruomenės. Tačiau ši graži iniciatyva tęsiama ir patvirtina tai praėjusių metų rezultatą ir bendruomenių laukimas, kad ir šiais metais tęstinis projektas. O bendruomenėms šie nedideli pinigėliai, jie gaudamus kiekviena bendruomenė, tarkim pas mūsų savivaldybė apie 4000 litų, iš ties racionaliai, efektyviai naudoja tas lėšas, ką bendruomenė nutarė, kam jos reikalingiausias. Ir švenčių organizavimui, ir aplinkos tvarkymui, žodžiu, bendruomenės pasirinkimas ir ugdomas jų savarankiškumas, tuo tarpu, kai nei valdžia nurodo, nei ministerija nenurodo, kam jos turi būti panaudojamos. Tai sveikintina iniciatyva ir laukiam, kad ateity ši programa būtų tęsiama ir vykdoma. Savaitgalį Janinos Monkutės Marks muziejus galerija pakvietė kėdainiečius įspūdingą čia besieksponavusių kūrėjų dovanotų darbų parodą bei kūrybinio projekto Jaunimui atviras ateities muziejus sukurtų darbelių pristatymą. Muziejaus direktorė Dalia Minkevičienė Jazdauskienė pasidžiaugė, kad per 12 veiklos metų susikaupė gausybę vertingų dovanotų eksponatų. Daugiausiai turim darbų tekstilės. Kadangi mūsų muziejus, kaip žinote, yra tekstilinis muziejus, tai ir daugiausiai parodų suorganizuota, daugiausiai ir darbų turime. Taip pat turime tapybos darbų, skulptūrų, grafikos, foto darbų, didelis spektras darbų. O šalis, tai tiek, kiek organizavom parodų iš tų šalių, daug ir turim. Tai tokios įspūdingos šalis, kaip pernai buvo mūsų viena paroda Azija Europa,
tai galim pasigirti, kad iš Japonijos turim, iš Indonezijos, Korėjos ir 12 Europos šalių, tai Šveicarija, Švedija, Vokietija, Austrija, daug, daug, daug tikrai šalių turim. Aišku, ir didelė dalis yra iš Lietuvos. Labai daug turim Amerikos darbų, nes jau čia Janinos pagalba turėjom suorganizuoti daug parodų ir menininkai daug darbų mums paliko. Taip kad esame laimingi, iš 14 šalių, įskaitant ir Lietuvą, turim darbų ir šiai dienai eksponuojam 108 darbus, bet jau mūsų 3 salės nebesugeba talpinti visų darbų, taip kad dar fonduose ir dalis darbų yra lygia. Šią dieną lankytojai atėję pamatys 108 darbus, dovanotus mums. Kėdainių rajono savivaldybės finansuotas projektas Jaunimui atviras ateities muziejus savo veiklas vykdė visą gegužės mėnesį. Tad į įvairius kūrybinius procesus įsitraukė net 75 jaunuoliai. Galiu pasidžiaugti, kad šį projektą mums sekėsi gyvendinti puikiai, įvykdėme visus savo išsikeltus reikalavimus ir tikrai džiaugiamės, kad labai stiprus, labai daug apimantis projektas buvo įgyvendintas. Nes pagrindinis to projekto tikslas buvo surengti Kėdainių miesto visuomeniai viešą muziejų nakties renginį. Tai jaunimas, projekto dalyviai iš Šviesiosios gimnazijos, tiek iš Atžalyno gimnazijos rinkosi į muziejų visą mėnesį. Mes kelis kart per savaitę rinkomės, ruošėmės tam renginiui, įvairias meninės dirbtuvės. Tiesiog kūrėme, pasiruošėme, eksperimentavome, kad būtų tikrai įdomu. Ir kitiems renginio dalyviams. Šioje parodoje rezultatai, tai būtent kas nuveikta muziejų pasiruošimėjai mūsų darbai, jau gyvendinti pilnai ir per muziejų naktį kas padaryta, nes 17 numatytų veiklų renginio metu mes neįgyvendinom 2. Tiesiog neįvyko gyvo garso koncertas ir fotoatelje po atviru dangumi. O visa kita, tai tiek tapyba ant vandens, įvairios instaliacijos, akcijos, moderni skulptūra, viskas buvo įgyvendinta ir tikrai visi liko patenkinti. Kalnaberžėje rengiamos tradicinės varnaėdynės šiemet sutapo su kraštiečių švente, tad žmonių čia prisirinko iš visų Lietuvos kampelių. O įsimintiniausias šventės akcentas šiemet ne vien linksmi šokiai ir dainos, bei gardus varnienos patiekalai, bet ir įspūdinga varnaėdynių karaliaus karūnacija. Šiemet ypatinga ta šventė tuo, kad kartu yra su kraštiečių švente, nes mes kraštiečius darydavom Liepos pabaigoje, o šiemet taip nusprendėm, kad kartu. O vaišinsim varnieną, vaišinsim košę, duosim putoto lūčio atsigerti, o koncertuos mums Šakių rajono Ziplių kaimo kapela. Kadangi draugauja su Vilainių kapela, o pas mūsų vadovė skyriaus dainuoja Vilainiuose ir mainai tokie gaunasi. Kraštiečių ar daug susirenka, kiek žmonių yra iš kitų? Atvažiuoja, žinokit, kaip kokiais metais. Čia praeitais metais tai tikrai labai daug buvo, nes pas mus buvo jubiliejus Kalnaberžės. Tai tikrai buvo labai didelė šventė. O šiemet, kadangi dienį jubiliejus, tai darom kartu, nedarom atskirai. Suvažiuoja ir vaikai atvažiuoja pas tėvus, giminaičiai suvažiuoja, draugai suvažiuoja, nes kaip jau visi jau ne pirmi metai prie tos varniukų žino, kiti ragavė, kiti nori paragauti, tai ir pasikviečia draugus. Varnaėdynių tradicijas prieš 8 metus atgaivinęs Andrius Gudžinskas pasakojo, kad Kalnaberžės dvare ponai varnas valgydavo nuo neatmenamų laikų. Šios tradicijos neužmirštos ir sovietmečių, nors oficialiose šventėse tai nebūdavo praktikuojama. Mano baba gimus 1885 metais sakė, kad jos baba pasakojo apie taip, kad dvare valgo varną. Nu, tai tada baba turėjo jos gimt kokiais 1810 metais, jau tada jas valgė. Kiek save prisimenu, tiek jos ir valgydavo. Vieni valgydavo atskirai, nebūdavo, aišku, tokių bendruomeninių balio grupės atskirai darydavo. O kaip gaminama yra patiekalai? Visaip gamina, šiuo atveju darė restorane. Tai bus labai skanės. Ir keptas, ir virtas, ir troškintas vienu kartu, žinokit. 150. Nu, maždaug tam tarpe. Bet su ketvirčiuota, su pusiuota. Kad visiems po gabaliuką užtektų. Viską atiduodu Kalnaberžėje, suvalgai. Dar man, žinokit, 4 metai paragauti neužtektų. Aš nemeluoju rimtai, sakau.
Rajono valdžia tęsia kuriozinių sprendimų seriją dėl Skongalio gatvės pastato, kuriame pastaruoju laiku veikia jaunimo mokykla. Prieš kelerius metus jo rekonstrukcijai buvo išleista apie 1 milijonas 400 tūkstančių litų, o dabar šį statinį ruošiamasi 10 metų išnuomoti už maždaug 3,5 tūkstančių litų per mėnesį. Trinukus auginančią Šakalių šeimyną tarptautinės vaikų gynimo dienos išvakarėse aplankė bendrovės Lifosa inžinierių profsąjungos atstovai. Per vakarinį Kėdainių pakraštį sekmadienį praūžusi vėtra su šaknimis vertė medžius, o kitame miesto gale iškrito stiprokas lietus. Išvardintosios ir daug kitų temų margame birželio 4-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kas labiausiai rūpėjo korespondentės kalbintiems kraštiečiams, kiek rajono įmonių propaguoja veiklą be vadinamojo šešėlio, kuo didžiuojasi krašto mokyklos. Be to rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Lietuvos Respublikos švietimo įstatymas nustato, kad į mokyklą pirmumo teisę privalo būti priimamas mokinys, gyvenantis tai mokyklai priskirtoje teritorijoje. Tėvų ar vaiko pageidavimu vaikas gali būti priimtas į kitą mokyklą tuo atveju, jei joje yra laisvų vietų. Kėdainių ryto pagrindinėje mokykloje dar yra laisvų vietų, todėl skelbėme mokinių priėmimą į 1-10 klases. Prašymai priimami nuo birželio 3 dienos iki rugpjūčio 31 dienos mokyklos raštinėje. Pristatome ilgai lauktą naują Vytauto Šiškausko albumą Neišsiųsti laiškai. Publikos pamėgtos dainos Nekaltinkit manęs, Menu visus, Vaikystė žemė ir žinoma Su gimtadieniu. Bei dar negirdėti kūriniai. Vytauto Šiškausko albumas Neišsiųsti laiškai jau prekyboje. Rėmėjas dienraštis Vakaro žinios. Birželio 7-21.30 Kėdainių kultūros centre trumpametražinių filmų iš Lietuvos pristatymas. Seansas nemokamas. Birželio 14-oji Gedulo ir Vilties diena. Birželio 13-ąją ketvirtadienį Kėdainių kultūros centre 18 val. Koncertas Karl Reakinso Requiem atlieka kamerinis choras Ave muzika. Diriguoja Algirdas Viesulas. Akomponuoja Robertas Lamsotis. Bacho, Hendelio, Pulenko, Šumano, Telemano kūrinius atlieka dainininkė Simona Lemo, aubojininkas Ugnius Dičiūnas. Birželio 14 dieną, penktadienį, skaudaus likimo brolių ir sesių susitikimas, skirtas tremties ir masinių žudynių 72-osioms metinėms paminėti. 16.30 Kėdainių geležinkelio stotyje. 16 val. Autobusas jūsų lauks prie centrinio pašto. 17 val. Kėdainių Kauno gatvės kapinėse prie simbolinio tremtinio kryžiaus. 18 val. Mišių auka už Lietuvos tremtinius Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje. Birželio 8 dieną, šeštadienį, 12 val. Daugiakultūrėme centre atidaroma fotografijų paroda Labas Lenkija. Organizatoriai – Lenkijos institutas Vilniuje, Kėdainių Lenkų draugija, Daugiakultūrės centras. Paroda veiks iki Liepos 4 dienos. Kviečiame apsilankyti.